Rokiškio Šventojo apaštalo evangelisto Mato bažnyčia pastatyta 1877 metais. Jos fundatorius Rokiškio grafas Reinholdas Tyzenhauzas, architektas Georgas Werneris iš Tirolio. Statyba rūpinosi klebonas Lionginas Rekstis, vėliau klebonas Stanislovas Šimkevičius. Kartu buvo statomos Rokiškio kalvarijos. 1879 metais po presbiterija įrengta ir pašventinta požemio koplyčia, altoriui Paryžiuje padaryta 12 skulptūrų, kurios Varšuvoje paauksuotos. Pagal architekto Georgo Wernerio projektą 1882 metais įrengtas didysis altorius – sakykla. 1883 metais pastatytas varpinės bokštas, įkelti 3 varpai. 1885 metais įrengti 24 registrų vargonai. Tais pačiais metais bažnyčią konsekravo vyskupas Mečislovas Paliulionis. 1883 metais dirbti vargonininku pakviestas čekas Rudolfas Lymanas. Iki 1903 metų jis vadovavo Tyzenhauzų dvare veikusiai muzikos mokyklai. Nuo 1901 iki 1943 metų vargonininkavo Matas Milaknis. Jis subūrė chorą ir jam vadovavo. 1908 metais įsikūrė Lietuvių katalikų blaivybės draugijos, 1909 metais Saulės draugijos skyriai. Bažnyčia neogotikinė, mūrinė, stačiakampio plano, halinė, su pristatytų 56,5 metrų aukščio kvadratinių varpinės bokštų. Vidus trijų navų, jas dengia krištoliniai skliautai. Šventoriaus tvora akmenų mūro, viršuje ažūrinės raudonų plytų grotos. Šventoriuje stovi Šventojo Juozapo koplyčia, po presbiterija įrengta fundatorių kripta, kurioje ilsisi kunigaikščiai Krošinskiai, grafai Tyzenhauzai ir Pšezdeckiai. Bažnyčioje galima pasigrožėti labai vertingais medžio dirbiniais iš Belgijos, vitražais ir bronzinėmis skulptūromis iš Austrijos, bronziniu paauksuotu altoriumi iš Prancūzijos ir kitais dirbiniais.